Hey, how's it going? Today we are with a new video, so we will try Norwich SSX23 pistol and SMG. Today our team game mission is defend the building. So I hope you enjoyed this video, so let's go. Hey, no! You're that! You that! Push it out! That's off. Taigi pataikiau. Aš jau taikiau čia. Čia. Jo. Nieko nematau. Eik į priekį, aš nematau nieko. Gerai. Miręs? Praeinam, greičiau! Blėt, pataikiau, nu. Čia, aš ten šiandien. Išsigrupuojam. Visą stotį sustatoti šią Dramfis. Turim prasivalę koridorių, gali sudėti viršų. Gerai pasitinkam, laukiam. Atsargiai.
Jisai tiesiai nepabėga. Jisai buvo va. Jisai vis. Pagavau. Jo, einam. Hit, medic! Bandžiau Rolandai paimsim pabandyti ginklų. Jo, tai ta prasme, kad jeigu 5 metrų atstumu stovim viens nuo kito, Ne, nu 5 čia. nu 3 metrai, bet ne metras. Ne, aš Okay. The guys found time to smoke. It's a good idea that they get shot. And they died. So sad. Oh, third guy gets shot in the balls. Oof. I think it
hurts a lot. Hit. Geras. Žiauriai geras. Maladėt. Oi, sorry. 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 Hit. Yes. Did it. Gerai, gerai. Mirė, toliau. Va, dėl ko išsiūlė. Kebra, žalia kėmė. Net nepalėtai. Nepalėtai. Kev, sėdi, tu va čia laiky ginklą. Thank you for watching. Make sure to subscribe and enable all notifications so you never miss a video. For instant updates, follow me on social media and please leave comment below. Thank you and see you in the next video.